Šiandien parodysiu, kaip paprastą spyną paversti išmania. Spyna, kuri užsirakina. Rankena į viršų nesilenkia, įprasta spyna. Tam naudosiu tedį. Taip, nu ką, galim pradėti. Pirmiausia, reikia išsukti čia esantį varžtą, kuris išsisuka gan lengvai. Išimama sena širdelė. Išsiėmė. Taip, tada vietoj jos dėsim tedį. Pradėti reikia nuo cilindro. Jį reikia atsimatuoti, kad jis būtų tokio pačio ilgio kaip senoji širdelė. Ir ar atitinka? Taip. Šita dalis atitinka, šita ne. Yra komplekte įdėta papildomų detalių, kurias reikia čia įterpti pagal dydį. Tai tiks turbūt, kad ne ta. Va, šitoj turėtų tikti. Taip. Prieš pilnai surenkant dar pasitikrinu, ar ilgis toks pat, koks turi būti. Taip, ilgis atitinka daugmaž. Gal būtų kitas geriau tikėsi. Ši gavosi per ilga. Nieko, pažiūrim, įsistatom, kaip atrodys su šituo. Ir pabandom dėti į duris. Kaip ir turėtų tikti. Įsistatė. Так, įsukam varžtą. Taip, širdelė įsistatė. Viskas gerai. Sekantis žingsnis yra pati spyna. Šitą ieškojau, čia yra reikiamas raktelis priveržimui. Spyna įsistato. Varžtukas prisisuka.
atidarius bus patogiau. Ir turim sumontuotą spyną. Galim rakinti įprastu būdu. Galim prijungti prie aplikacijos ir sukalibruoti. Taip, jeigu spyna yra bluetoothinė, tai reiškia, kad būnant tik prie jos bus galima atrakinti. Jeigu norit per atstumą, tam reikia hubo. Apjungsim hubą į rozetę ir suporuosim. Paleidus telefone TEDi aplikaciją, reikia pridėti naują prietaisą. Taip, TEDi Lock Pro. Reikia nuskanuoti kodą, kuris yra arba ant spynos, arba turėtų būti parašytas instrukcijoje. Nes spyna jau sumontuota. Taip, instrukcijų turim kodą. Kodą nuskanavus spyna jungiasi prie telefono. Ir iškart pradeda siųsti programinės įrangos atnaujinimą. Tai teks truputį palaukti. Ir reikia spyną sukalibruoti. Taip, sako, reikia pirmiausia pradėti nuo užrakintos pozicijos. Užrakinam. Užrakinta, calibrate, atrakinta pozicija, calibrate. Klausia, ar norim padaryti tą pull stringą, tai yra, kai atrakina, pasuka dar, kad atsidarytų duris. Yes. Calibrate. Ok, continue, finish. Ir pabandom. Užrakinam. Užrakinta. Atrakinti. Atrakinta.